Kalbant apie sluoksniškumą, ant dešinės sienos matote 2 didelio formato fotokoležus, kurie yra iš tikrųjų sukurti iš menininko studijoje rastų daiktų. Daugiausia tai yra statybai, remontui skirti objektai. Dalis tų daiktų matomų fotokoležuose yra likučiai arba pirmos stadijos vėliau virstančių kūrinių. Jie turi tokią struktūrą primenančią kaleidoskopišką kažkokį virsmą, šiek tiek galbūt irgi tam tikras psichodelinis aspektas atsiranda, bet kurdama šitas kompozicijas aš galvojau vėlgi apie tą pirminę Steindarą, apie kas man visada atrodė yra įdomi kaip bazinis dalykas, tai yra kibiras, aš galiu tai pasakyti, arba tam tikra dėžė, tai jose visose yra iš esmės yra dėžės ir kaip konteineriai, kuriuos kažkas yra dedama ir tada iš to tarsi jie dauginasi, taip lyg bakterijos tarsi save replikuoja, bet kartu ir vyksta tokia kova tarp simetrijos ir asimetrijos, veidrodiškumo ir kažkokio noro išsiveržti ir pabėgti nuo to veidrodžio.